Okay, šeštadienį Arsenalo fanų galimai laukia dar vienas košmaras, iš kurio susitiksime su tavo palaikomu Mindaugu Evertonu ir šį kartą bent jau mano nuojauta kužda, kad ir šiose rungtynės ekonomieriams seksis sunkiai. Apie tai, ko galima tikėtis iš tų rungtynių šiek tiek vėliau pašnekėsime, dabar tau sakau labas. Tai kiek ilgai palaikė Evertono komanda, juk tame pačiame mieste yra ir kitas garsus klubas, kodėl būtent Evertono? Liverpool'e šiaip didžioji dalis palaiko Evertoną. Ne Liverpool'e. Beveik kaip vietė, beveik kaip skauzeris, vienu žodžiu esu. O palaikau tai 15 metų iš tikro, nuo 2004. Tai jau 16 netgi. Oho, tai ir seki pastovi rungtynės? Jo, stengiuos pastovi, čia gal buvo toks metų dviejų epizodas, kai nelabai sekiau, bet pažiūrėti visada stengiuos, taip jau, nu, rimčiau. Gerai, žiūrėk, pas mus yra toksai, vat, Mantas bendruomenės narys, kuris vat, kūrė su mumis, jis atsakingas už Viktorinas, kadangi, sakai, 15-16 metų sveiki klubą, vis tiek apie jį, manau, daug žinai, tikrai daugiau negu aš, tai vat, Mantas tau vat, darė tokius keturis paprastus klausimus, norėčiau patikrinti tavo žinias. Tai pirmas būtų klausimas labai paprastas, standartinis, kelintais metais įkurtas Evertono klubas. Tai čia pasimatys, manau, vat, žiūrėk, yra. 1878. Supratau. Nepaimsiu tojas tokiu negu klausimu. Gerai. Nu ne, čia. Antras klausimas iš manęs būtų, kiek sezono Arteta buvo Everton žaidėjas? O, Arteta? Žinok, nežinau, bet jeigu Arteta būtent paminėti, tai pirmas įvartis, kurį aš Gudiso nepamačiau, tai buvo Artetos įvartis Boltonui. Gali YouTube susirasti, buvo vat, įvartis, kurį jis pelnė ten iš baudos. Geras toks, gyvai mačiau. Tai va, nu jis turėtų žaisti, aš manau, žaidė kokius 7 metus gal. 6-7, spėjau. Nu, netoli buvai, 8 sezonus sužaidė. 8, iški daugiau, ja. Net nežinau pasakyti, ar jisai Arsenalo labiau žaidėjęs, ar Evertoną. Galbūt sakyčiau, kad galbūt jisai Evertono legenda, ne Arsenalo kaip daugiau. Nu jisai, taip. Nu jisai Arsenalo iš tikrųjų išėjo jau, žinok, taip manau, žemiau topo, kai buvo. Jau jį pardavė vien dėl to, kad norėjo į Čempionų lygos klubą parduoti. Iš Rangerių jį, man atrodo, iš vis nusipirko labai pigiai, ar ne už 2 milijonus. Ar netgi ar už 1,5. Nu, vienu žodžiu, labai pigiai pasiėmė jį ir iš tikro labai vykęs Little Spaniard žaidėjas superinis buvo. Toks dar vienas. True Evertonian, kaip aš sakau. Tokie turi būti Evertono žaidėjai. Dar tokį klausimų, kad turiu iš istorijos, aš manau, kad tau bus tikrai visai labai easy, man nebūtų easy. Visų laikų rezultatyviausias Everton ekipo žaidėjas. Dixie Deanas čia, legenda su paminklu prie Goodisono, čia net, nežinau, staigiai neįdėsiu, fotkę turiu, kompenets. Aš pabandysiu suieškoti ir įdėsiu ant tavo šito atsakymo. Ir gerai, paskutinis toks paprastas klausimukas, aš matau, kad šitai lengvai nepagausime. Kuris dabartinis Arsenal žaidėjas yra rungtyniavęs Everton komandai? Dabar rungtyniaujantis Arsenale. Dabar Arsenale? Aš nežinau, Arsenal žaidėjai. Kas čia gali būti link rungtyniavęs? Aš žinok, nežinau. Dabar rungtyniaujantis Arsenale, prieš tai žaidė bent trumpai, bet žaidė Evertono komandai. Nepasakysiu. Gynėjas. Centro gynėjas. Šitasgi bus, bet jis ant nuomos buvo atėjęs. Muštafima, atrodo. Tai, bingo. Na, stebiškai sunkiau buvo, bet iš tikrųjų tai nepagausim su tokiais klausimais. Bet jis anomas buvo atėjęs, jis nebuvo Everton žaidėjas, jis buvo nuomotas. Nu, žaidė, už Everton žaidė, bet buvo nuoma. Ok, kelkimės dabar prie Evertono reikalų. Tu, manau, čia pasikausis labiau negu aš. Evertono komanda šiuo metu žygiuoja 5 vietoje Premier lygoje. Panašu, kad komanda rimtai nusiteikusi patriukšmauti lygoje. Pagrindiniai dalykai, pasak tavęs, kas Evertonui leidžia demonstruoti pakankamai gerus rezultatus šį sezoną yra? Ką tu skirtum? Pagrindinius dalykus? Tai iš tikro tai visą tokį, kaip čia, šuolį, ar tokį, nu ne šuolį, iš tikro dar po kol kas tokį lift-upą, galima sakyti, padarė vasaros perėjimų langas. Iš tikrųjų labai teisingai apsipirko, labai pozicijas, labai, labai tai, ko trūko. O manau, viso to priežastis yra, kad mes turim Karlo kaip trenerį. Pasimėlai atėjo žaidėjai, kurie prie kito trenerio tikrai nebūtų atėję į Evertoną. Tikrai, pavyzdžiui, Rodrygas. Pavyzdžiui,
arba tas pats Alanas, topinis žaidėjas, jie tikrai nebūtų ėję, jeigu ten būtų, nežinau, nu, kad ir tas pats Alardaisas treneris, ar Mojasas, ar Silva, nu, nežinau, nesvarbu, bet kuris. Tiesiog Karlo buvo tas treneris, kuris daug ką treniravo ir visiems yra topinis treneris, jam labai patinka. Tie visi žaidėjai, kurie atėjo ir jisai su jais dirbęs. Ir dėl to aš manau, Evertonui pradžia pasisekė sezono. Nu, kaip pasisekė, gera buvo. Žiūrėk, prašnekai apie trenerį ir kaip suprantu, jam irgi duodi nuotelnų truputėlį už komandos gerą žaidimą šiame sezone. Beveik lygiai prieš metus buvo tokia situacija, kad tiek mūsų komanda, tiek jūsų komanda keitė trenerius ir buvo daug kalbų. Dar buvo neaišku iš tikrųjų, kuris treneris į kurią komandą jis buvo, kalbų, kad Arteta galbūt Evertonais, galbūt Karlo ateis į Arsenalą, ir atvirkščiai, bet gavosi. Kaip manai, Evertono komanda pasielgia teisingai, pasamdydama Karlo. Nu, aš nebejoju, kad pasakysi, kad teisingai, bet tai parodė Evertono komandos vadovai ambicijas tokį trenerį įsigydami. Taip, jis buvo būtent tam ir paimtas, kad galėtų rimtesnius žaidėjus sainapinti. Nes prieš tai, nu, ką, kas tas Evertonas už Liverpoolio ribų? Niekas. Ta prasme, kaip niekas. Vidutinė Anglijos komanda, į kurią super žaidėjai neįeis. Tikrai čia, sakykime, tokia pat situacija, kaip Manchester City savo laiku buvo pradėjęs nupirktas arabų naftininkų ir, nu, nieks ten neėjo. Arba ėjo žaidėjai tokie pakankamai vidutiniai už žiaurius pinigus. Reikėjo kokių 5-6 metų, kad tai pakeisti. O aš manau, su Karlo mes pakeitėm per du. Žinok, aš išduosiu paslaptį, iš tikrųjų, kad buvo tie gandai apie trenerius Arsenalo, bent jau iš savo varpinės šneku. Aš norėjau, kad Karlo ateitų į Arsenalą, žinok. Tikrai labai norėjau, nes vis tiek treneris garsus yra, patyręs treneris, autoritingas žaidėjams, kaip tu ir paminėjai, kad žaidėjai nori pas tokį trenerį ateiti. Ir aš manau, kad čia Arsenalo valdžia tikrai nusileido Evertono valdžiai su tom ambicijom ir tikrai prašovė. Ir dabar vat, palitantas treneris su pagrindinė aktualė vis tiek sėkė, manau, ir Arsenalo žaidimą, ir pamai Premier lygo žaidimą. Norėčiau tavo nuomonės paklausti, dabar Arteta eskaluojamas yra labai fanų, trypiamas prie žemės, fanai reikalauja jo atleidimo, nes komanda rezultatų nerodo gerų. Tavo vat, aplamai požiūris iš vat, neutralios pusės, ne iš Arsenalo fanų pusės, aplamai apie Arsenalo visą situaciją. Arsenalo? Nu, aš tiesą sakant, nedaug varžybų jų mačiau šį sezoną. Arteta, aš aplamai, kiek jį kaip trenerį domėjausi, jo vizija futbolo, kaip jisai įsivaizduoja tą šiuolaikinį futbolą, viskas pasitinka gerai ir teisingai yra. Bet jis reikalauja labai stipraus fitneso. Aš manau, pas Arsenalą yra bėda su fitnesu. Ta prasme, ar čia prieš sezonis buvo kvailas, ar čia ta korona, toks trumpas tas prieš sezonis gavosi, jie visai be fitneso kaip ryte. Ir sunkiai Artetos be fitneso nepapošė. Tai man toks pirmas įspūdis, kuris susidarė. O šiaip, aš nežinau, man kaip šiuolaikiniam futbole vis dėlto didžioji dalis žaidėjų turi daug dirbti. Ir pavyzdžiui, toks Abumijangas man nepanašus į darbininką. Ir bet ir polėjas, bet jis turi dirbti. Nu, pažiūrėkite į mūsų Liūiną, Kalvertą Liūiną, ne, kaip jisai dirba. Jis padinga žaidėja šitą. Jo, ir jisai vat ant to darbo viską ir padaro, iš tikro. Visą savo, pastatė savo dabartinę karjerą savo darbu. Tapo tikrai gerų žaidėjų, vien dėl to, kad yra labai stiprus, aukštas work rate'as, pas jį ir jis dirba. Nu, o tas Arsenalas tokių dirbančių nelabai matau, iš tikro. Bet tu paminėjai fitnesą, tai aš nežinau, ar tai teisingai supratau, tu galbūt čia norėjai pasakyti, kad galbūt Arteta ant tiek žaidėjus nuvaiko fiziškai, kad jie tiesiog paskiau negali žaisti, aš teisingai tai supratau. Jie 90 minučių neišlošia normaliai. Bet to, kaip reikalauja Arteta, jie neišlošia tiek laiko. Nes nu, neužtenka ar smarvės, ar to pasiruošimo prieš sezonį, aš neįsivaizduoju, nu, nesu toks profas fulės. Artėja šeštadienį dvikova, Evertonas namuose susitinka su Arsenalu.
Pašnekėk apie savo komandą labiau, vat, galbūt ir mūsų fanai labiau susidarys įspūdį apie Evertono komandą. Pagrindinė Evertono komandos varikliukai, kurie pagrindiniai žaidėjai, kurie pavojingiausi, kur Arsenalas gali labiausiai turėti bėdų, galbūt priešai matai Arsenalė kažkur ir pliusų prieš tą dvikovą. Nu, tai, sakykime, didžiausias minusas tai yra dabartinė sudėtis, kuri žiauriai nukraujavusi yra. Mes nebeturim, ar net nesuskaičiuoju, 4 turbūt starto žaidėjų. Tai nėra to pačio Rodrygėso greičiausiai nebus, nėra kapitono Komano, nėra Dean, Luka Dean pagrindinio leftbacko ir vat vakar varžybose iškrito Alanas, pagrindinis atraminis. Tai vat 4 žaidėjų iš tikro, o pas Evertoną tai yra 11 žaidėjų, visi kiti tokie labai šalia, kaip sakant, tos sudėties ir nu, netempia į pagrindą. Tas pats Aivobi, pavyzdžiui, iš Arsenalo pirktas už, ar ne, 40. Tai jis žaidžia iš bėdos, iš tikro. Bet jisai bus startę. Tai va, tai pagrindinė bėda. Ir lošiam mes dabar iš tikro 4 centerbackais. Iš jų 2 atlieka fullbackų funkcijas, kas šio laikiniam futbole yra, nu, žiauru. Gynyba gera, paskutinėse vadėjose varžybose 0 įvarčių praleista, bet kūrybos polyme, tai labai šeipsau. Tai vat pagrindinis turbūt minusas. Nu, o pliusas, aš manau, mūsų 2 geri puolamieji žaidėjai. Tai Calvertas Liuinas ir Richarlisonas. Superinis duetas, tai daug judantis, dirbantis ir mušantis. Ir aš žinok, jų labiausiai prisibėjau, nes mūsų gynyba irgi neįspūdinga. Plius mes praradome Gabrielį prisitę rungtynėse, raudono kortelę gavo praleistas rungtynės. Ja, realiai mūsų ja, gynyba buvo. Girdėjau, šitą bėdę dėl Gabrielio prieš sezoną mes konkuravom. Ta prasme, buvo mūsų skautintas idėjas, ten jau beveik kontraktas buvo pasirašytas, bet paskutiniu metu prancūzai užsiprašė daugiau pinigų ten, šiek tiek. Pas mus Brensas, kadangi į dėrybas neina, tai pasiuntė, ja, pasirašyt jūs. Ir kaip patenkinti beje, Gabrieliu? Na, 3 mėnesius iš eilės, naudingiausias mėnesio žaidėjas. Arsenalo komandai pripažintas, aš manau, taip kaip Arsenalas šiuo metu žaidžia, tai jeigu gynėjas tampa 3 kartus geriausių žaidėjų, tai ir apie komandą galima daug ką pasakyti, kad jinai yra labai blogai. Taip. Bet Gabrielis, aš manau, kad ne tik šią sezoną, bet ir kokių 2-3 sezonų vienas geriausių trikinių Arsenalo komandai. Vadinasi, gera buvom užskauti, ne? Arba pagailėjom. O ko tu vat, pas, pavyzdžiui, vat, laukiantis tų rungtynių, vat, iš Arsenalo, pavyzdžiui, pusės kažko prisidėjo kažkokių žaidėjų, nes Arsenalo komanda dabar yra 15 vietoj, iš eilės nelaimėjusi labai daug varžybų, begalę varžybų, muša visus klubų antirekordus. Yra vat, jūsų komandai vat, iš Arsenalo pusės kažkokie žaidėjai, kurie gali padaryti problemų? Nes, kaip ir sakė, jūsų komanda pakankamai irgi nukraujavusi, kaip suprantu. Nu, taip. Nu, aš iš tikrųjų beveik visą laiką mus patvarko kraštiniai gynėjai. Tai Bellerino turbūt. Jisai pakankamai geras patyręs gynėjas. Gerai jungiasi, gali per kraštą daug padaryti, o labiau, kad matrosi dešinys, ane? Gynėjas. Taip. Dešinys. Tai pas mus kairiai dabar gynėjai lošia centerbackas, nepatyręs, Godfrey iš Norvičio paimtas, iš grynas centro gynėjas. Tai tiek, kad greitį gerą turi. O, nu, ir gali jį labai stipriai per tą kraštą aplošti. Tai vat, to turbūt bijau. Nu, ir centre pas mus kūrybos tai bus 0. Nes Alano nebėra. Centre loš greičiausiai Sigurdsonas, loš turbūt Gomešas ir Dakure. Visai be kūrybos žaidėjai. Ir jeigu Dakurai pratęs varžybas dar patempė vietoj Alano, tai ateinančiasi, aš manau, oi gali būti nesąmonių kvailų pasų, atsikirtimų. Arsenalasgi turbūt bėga, iki šiol neblogai. Žinok, jau nebebėga, žinok. Nebebėga, nėra greitų, ne? Tai tada tikrai. Nes pas mus labai lėti gynėjai, iš tikrųjų. Aš bijau, kad tas lėtumas, nu, jeigu, pavyzdžiui, prieš tokį mes čia prieš Leicesterį va paėmėm taškus, nu, tai ten kažkaip tai pasijėmėmės jos, nes atidavėm jiem lošti pirmo numeriu, o antrų numerių sustojom, tai 4 gynėjai, be problemų, atsilaikėm. Realiai net Leicesteris ne vienos progos problemos neturėjo.
Tai vat, jeigu biški greitesni ir kūrybiškesni kažkoje žaidėjai, tai labai blogai būna. Tai aš kaip suprantu, tai šios rungtynės kaip dar nenuspręstos, nes aš kaip kažkaip kaip pasižiūriu į turnyrinę lentelę, tai kaip pasižiūriu, kur yra Evertonas, kur yra mūsų komanda, aš iš tikrųjų prisipažinsiu, nemačiau nei vienerių varžybų Evertono šį sezoną, bet pagal tai, kaip jie lentelė atrodo, tai aš taip įsivaizduoju, kad jie mus tiesiog turėtų suvalgyti tose rungtynėse. Ne, dėl sudėties, iš tikrųjų dėl sudėties, nes kalėdų metas, Boxing Day, nu, reikia rotuotis galiausiai. Ta pati Kalo ir Taliūnė va nori išrotuoti. Kažkurias varžybas jį reikia, nu, jis lošia vis laik 90 minučių. Jis turi atsisėsti ant soliuko, o kas pas mus vietojo, to sūnas, kur ten net nežinau, kaip čia pavadinti. Nu. Tai iš tavo pasakojimo reiškia, finalo fanai šiek tiek taip giliai gali visgi tikėti steigimą rezultatą pasirinkinėti. Manau, kad netgi drąsiai, žinau. Kad trys varžybos pas mus sulošti ant nulio, pavyzdžiui, nepraleisti per tris varžybas iš eilės, aš netikiu. Tikrai praleisim. Visiems tada ir tau, Mindaugai, visiems žiūrovams gerų rungtynių šeštadienį, tikėkime gražaus futbolo, gražių įvarčių, na ir palinkėsiu tiek tau pergalės, tiek tau, tiek visiems kanonieriams ir Evertono fanams. Ir iki.